Baltikum ir Cartoon Network vaikų piešinių konkursas sugrįžo. Nupiešk save Cartoon Network šalyje. Paskelb piešinį www.baltikum.lt. Rink balsus ir laimėk svajonių prizus. Dviratį, planšetinį kompiuterį ar kitą dovaną. Svajok, piešk ir laimėk. Pirmadienio gegužės 5 dienos laidoje. Ugniagesių globėjo Švento Florijono dieną apdovanoti geriausiai dirbantys Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo ir savivaldybės tarnybų pareigūnai. Jau antrą sezoną akcinės bendrovės Lifosa darbuotojai žinias ir šmaikštumą demonstravo Roberto Petrausko organizuojamame protų mūšyje. Nevėžio krepšininkai sezoną baigė pralaimėjimu Lietuvos krepšinio lygos lyderiui Lietuvos Rytui, rezultatu 69-93. Ugniagesių globėjo Švento Florijono dieną kėdainiečiai pagerbė labiausiai šiemet pasižymėjusius Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ir savivaldybės pareigūnus. Aukščiausių žinybinių ženklų žvaigždėmis už nepriekaištingą tarnybinių pareigų atlikimą apdovanoti vidaus tarnybos puskarininkiai Valdas Reinartas, Vytenis Katkus ir Darius Panasevičius, bei savivaldybės priešgaisrinės tarnybos ugniagesiai gelbėtojai Kęstutis Gaučas ir Aidas Savickas. O už dalykišką bendradarbiavimą akcinės bendrovės Lifosa priešgaisrinės ir civilinės saugos tarnybos viršininkas Jonas Zubrus. Na, turbūt trumpai noriu pasakyti, kad na, žmonės galvotų ir jaustų tai ir didžiuotųsi, kad dirba tą darbą. Bus keli pažymėti mūsų žinybinių ženklų. Aišku, galima jį teikti daugelį žmonių, tačiau stengiamės kiekvienais metais bent išrinkti tokius kelis labiausiai, sakykime, pasižymėjusius, gal atsidavusius savo profesijai. Noriu pasakyti, tai nereiškia, kad tik jie išskirtiniai. Šventė, man problemos išlieka turbūt. Tai visada jos problemos, bet sakoma, kad visas problemas išsprendžia laikas. Kolegom, kaip aš jau minėjau, aš iš tikrųjų linkiu pasididžiavimo savo darbą ir tikėjimo, kad už visus gerus darbus visada yra atlyginama. Kalbant apie darbą, tai tiesiog darbas kaip ir darbas, reikalaujantis pagal poreikį, kaip atitinka, kaip kokie įvykiai, kaip kas, tai tokia ir kasdienybė, o gelbėjam ir gaistrus, ir skęstančiųjų gelbėjimus, ir netgi gyvūnų gelbėjimai. Ar visuomet svajota apie tokią profesiją, ar tai vis tik tai atsitiktinai atėjot ir pasilikot? Na, galėčiau sakyti, kad galbūt atsitiktinai teko tai papulti, ir kadangi ilgai jau dirbu, tai kaip taip jau išlikęs esu, dirbu 19 metai, kažkaip vis tiek suteikia kažko tai tokio įvairovės, tai pačiam tokio, kaip pasakyt, pasistumėjimo žinių daugiau ugnigesyboje šitoje gelbėjimo, kas yra reikalaujama fizinio darbo, tai fizinis krūvis tai tikrai yra. Visą laiką ruošiamės tam, treniruojamės. Tiesiog stiprybės kažkokios, tai galbūt šiek tiek narsumo, drąsos, netgi ir nervų kažkiek tai. Vis tiek būna ir emocijų šiek tiek, bet tai kadangi toks darbas, tai labai tą negreipiam, tai tiesiog dirbam. Pasveikinusi visus susirinkusiuosius su Švento Florijono diena, rajono mero pavaduotoja Nijolė Naujokienė, mero padėka už nepriekaištingą darbą, iniciatyvumą ir sumanumą prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo srityse įteikė Miegenų ugniagesių komandos skyrininkui Valentui Petlinskui, o visai bendruomeniai palinkėjo ištvermės bei stiprybės. Norisi pasveikinti juos profesinės šventės proga. Išties savo Kėdainių krašto bendruomenė sunkiai įsivaizduojame be priešgaisrinės gelbėtojų tarnybos, be gelbėtojų, be gaisrų gesintojų. Išties tokių nelaimingų atvejų ir atsitikimų mūsų rajone yra pakankamai daug. Mes kartais paskaičiuojame, kad vienos savaitės bėgė 4-5 gaisrai vyksta ir gan nemaži gaisrai. Todėl tai yra mūsų bendruomenės saugumo garantas. Ir tikrai norėčiau palinkėti jiems, kad užtektų kantrybės, sveikatos ir be jokios abejonės, kad nevyktų nepalankių struktūrinių pokyčių, kaip kad dažnai būna mūsų valstybėje, kad jie patys jaustųsi gyvenantis saugioje ir finansiškai aprūpintoje aplinkoje.
Jau antrą sezoną akcinės bendrovės Lifosa darbuotojai savo žinias ir šmaikštumą demonstruoja Roberto Petrausko organizuojamame protų mūšyje. Renginio organizatoriai pastebėjo, kad kiekvieno mėnesio paskutinį trečiadienį susirenkantis gausus būrys šio žaidimo mėgėjų įrodė, jog kėdainiečiai mėgsta jį ir sugeba įveikti vis sunkesnės ir sudėtingesnės užduotis. Tai yra antrasis sezonas. Ar reikalingas toks žaidimas, iš karto atsako statistika. Jeigu mes praėjusiais metais turėjom 12 komandų, šiais metais mes jau turėjom 14 komandų. Ir labai smagu, kad prie mūsų prisijungė ir seniorai, tai yra veteranų klubo Lifosietis nariai, taip pat atėjo pas mus žaisti. Ir jeigu praėjusiais metais pradžia žaidimo buvo, kol surinkom komandas, kol jie pradėjo žaisti, paskui pasidarė tas toks įdomus, keitėsi komandos nariai. Kaip pasidarė šiais metais, kai surinkom 14 komandų, galvom pakaks. Analogiškas variantas. Kiekvienam etape keičiasi komandų nariai, todėl kad nori pažaisti visi. Tai iš tiesų labai užkrečiantis, labai populiarus žaidimas ir labai įdomus. Šiais metais buvo lengviau išrinkti klausimus dėl to, kad sezonas buvo nebe pirmas, o antras. Ir per kurį laiką supranti, kokie žaidėjai žaidžia, ko tikisi ir ko man iš jų tikėtis. Kita vertus, aš manau, kad klausimai nebuvo lengvesni negu praėjusiais metais dėl to, kad visi žaidžiantys šitą žaidimą patys tobulėja, pastebėdami tai sąmoningai ar ne, bet jie tobulėja ir kuo toliau, tuo sunkiau apgauti vaikiškomis mislėmis yra juos. Nu, aš galvoju, kad visai neblogas buvo mūsų sezonas. Baigiamajame protų kovų susitikime buvo susumuoti viso sezono rezultatai. Garbinga pirmąją vietą džiaugiasi Ku Klux Klanas įsivardinusios komandos nariai. Antroji vieta atiteko mechanikos cecho komandai, o trečioji taip pat šio žaidimo senbuviams komandai pakopa po pakopos. Protų mūšis reikalingas toksai įmonėj šiaip mieste? Be abejo reikalingas, labai, labai smagus laiko praleidimo būdas. Ir pabendraujam, tiesiog žinias pagilina. Ar turit galbūt pasiskirsti klausimus, kurie kam aktualesni, ar tiesiog bendrai sprendžiat? Šiaip daug maž bendrai sprendžiam, galbūt muzikiniai, kai kuriem yra lengvesnė. Kurie klausimai įdomiausi? Žinokit, visi įdomus. Vaizdinių nemėgstu. Maloni pergalė? Pergalė visada maloni. Pirmą sezoną žaidime protų kovos dalyvavę senjorų klubo Lifosietis nariai džiaugiasi turiningų laisvalaikio praleidimu. Vis tik taip, kaip sakant, mes išėjo į pensiją visi jau, kažko norisi veiklos dar. Tai va taip, visi jungiam pažiūrėti, tai yra tikrai įdomus žaidimas labai, viską labai patiko visiems mums. Ir ačiū, kad pakvietė mus. Nu, klausimai mums yra sudėtingi. Manau, kad ir kitiems buvo sudėtingi. Jeigu tik po vieną, po du taško surinko, nu, tai matyti sudėtingi klausimai. Bet mes ėjom ne dėl to, kad nugalėti, bet ėjom, kad praleisti maloniai laiką. Paskutiniosiose Lietuvos krepšinio lygos čempionato namų rungtynėse Kėdainių Nevėžio komandai teko nelengva užduotis, kuo mažesnių skirtumų nusileisti šio čempionato lyderiui Lietuvos Rytui. Planas įvykdytas, pirmąjį kėlinį kėdainiečiai sužaidė beveik lygiai, rezultatas rodė 19-20. Antrąjį be keitimų žaidusiai komandai sekėsi sunkiau, tad profesionalai išsiveržė į priekį jau 17 taškų. O trečiąjį pailsėję Nevėžio sportininkai sugebėjo užbaigti tik su 6 taškų deficitu. Paskutinis ketvirtis sužaistas lygiosiomis. Taigi, po sėkmingo sezono pradžios, į 8-ąją vietą kritusiai komandai nėra kuo džiaugtis, tačiau nėra ko ir liūdėti. Nes po pirmųjų pergalių subirėjus komandai, kurią paliko Tyronas Brazeltonas, Vilmantas Dylys, Arvidas Šikšnius, Simas Buterlevičius, Rolandas Jakštas ir Valdas Dabkus, kardinaliai pasikeitusi jį vis tiek išliko, iki pat sezono pabaigos. Visos permainos ir begaliniai rūpesčiai guli ant Nevėžio vyriausiojo trenerio Gintaro Leonavičiaus pečių. Tad sekančio sezono jis jau nebenorėtų praleisti finansiškai neprognozuojamuose Kėdainiuose. Jeigu šnekėti apie darbą su komanda, tai man tikrai labai buvo sunkus sezonas, nes ištisai reikėjo kažką tai keisti, kažką tai kurt. Žaidėjas keitė žaidėją ir tas tikrai įnešė to sunkumą mano darbe. Man buvo sunku, galiu pripažinti. Nu, o kas liečia kažkokius tai ateities planus, gal ir kitur reikėtų jau pabandyti laimę, ne tik Kėdainiuose. O aš norėčiau apie rungtynės truputį pašnekėti. Tai reiktų pažymėti, kad nenuleidom rankų po to tokio tragiško pasirodymo Vilniui. Ir reikia nuoširdžiai padėkoti būtent tiem keliems sveikiem vyram tam, kad neleido savęs būtent Kėdainių salėje savęs trypti. Nu,
Tas labai svarbu vis dėlto. Paskutinės rungtynės gal norėjosi vyrams geresnį įspūdį palikti ir kaip komanda, ir kaip asmeniška. O aš kaip sakau, noriu kaip treneris padėkoti už tą atliktą šiandien darbą. Vis dėlto su tokiom pajėgom prieš Lietuvos rytą žaisti truputį per sunku. Biški ne tie svoriai, bet garbingai atsilaikėm. O jeigu apie sezoną šnekėti, tai aš manau, kad praradimų daug buvo, kas liečia ir žaidėjus, kas liečia ir finansus. Pasiekimas, sakyčiau, vienintelis, tai aš labai džiaugiuosi, kad ta komanda iš viso nesubirėja. Jeigu manęs paklaustų va, tokios nuomonės ir taip atvirai ir šneku. O kad mes patekom į tą aštuntuką, tai prie viso, kaip pasakyti, geresnio susiejimo planetų ir visokių kitokių reikalų, tai mes galėjom gal ir aukštesnę vietą pasiekti. Bet tas liko matyti ateity, kad vėl kažką tai galvoti iš naujo, kažką tai kurt, bet reikia, kad viskas būtų stabilu tam, kad galėtume normaliai dirbti. Sveiki, aš esu Rasa ir šiais metais mes vėl grįžtame su vaikų piešinių konkursu. Šiais metais telekomunikacijų bendrovė Baltikum ir televizijos programa Cartoon Network kviečia visus vaikus nupiešti save Cartoon Network šalyje. Kaip tai padaryti? Įsivaizduok, kad patekai į Cartoon Network šalį. Nupiešk save joje. Kągi tu ten sutikai? Ką tu ten veikiai? Papasakok mums. Savo nupieštus darbelius nufotografuokite arba nuskaitykite skaitytuvu. Užregistruokite Baltikum interneto svetainėje, o tada balsuokite už labiausiai patikusius dalyvius. Šiais metais labai svarbus lankytojų balsai. Kiekvieną savaitę rinksime po du daugiausia lankytojų balsų surinkusius dalyvius, kuriem atiteks nuostabus Cartoon Network prizai. Na, o per visą konkurso eiga surinkęs daugiausia balsų žmogus gaus nuostabų planšetinį kompiuterį. Tačiau ne vien lankytojų balsai nulems konkurso laimėtojus. Šiais metais Baltikum mini savo 25-ąjį gimtadienį ir savo mažiesiems draugams yra paruošusi tikrą dovanų lietų. Linksmos kuprinės, marškinėliai, Lego rinkiniai ir stalo žaidimai atiteks gražiausių piešinių autoriams. Garbinga komisija išrinks net 3 originaliausius, kūrybiškiausius piešinius. Ir jų autorius apdovanos nuostabiais prizais. Štai šituo planšetiniu kompiuteriu, paspirtuku ir nuostabiu dviračiu. Visus suaugusius kviečiame padėti mažiesiems kuriems paskelbti darbelius interneto svetainėje baltikum.lt. Vaikiškos svajonės turi galingus sparnus. Ir kas žino, kur jie gali mus nunešti. O kad mes suaugę galėtumėm bent akies krašteliu į tai pažvelgti. Svajokite ir keliaukite su Baltikum bei Cartoon Network. Pasitikite ypatingą porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Gegužės 7 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre savo sukurtą spektaklį ne pagal šio pasaulio madą pristatys aktorius režisierius Rolandas Kazlas. Fantazijos apie poetą Kristijoną Donelaitį pastatymui pasirinkęs Vilniaus teatrą Lėlė. Gegužės 14 dieną 11 valandą Kėdainių kultūros centre viešies Atviras ratas su spektakliu vaikams apie meilę, karą ir kiškio kopustus. Gegužės 7 dieną 15 valandą spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienos proga Kėdainių rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje bus surengtas susitikimas su vos nelegendiniu tapusiu Lietuvos kalbininku Aldonu Pupkiu. Jaunimą kviečia kūrybinis projektas Menų malūnas, skirtas Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą 10-osioms metinėms paminėti. Gegužės 7 dieną vyks kūrybinio projekto jaunimui Menų malūnas Donelaitiškas sparnas. Kėdainių kultūros centre 14 valandą skaitovų konkursas Pavasaris pražydo žodžiais. Registruotis galima telefonais 8347 56893 ir 8612-65321 arba elektroniniu paštu pavaduotojai eta.zebra.lt iki gegužės 6 dienos. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre.
Gegužės 7 dieną, trečiadienį, 18 valandą, įvyks Kėdainių kultūros centro sakralinės muzikos ansamblio giesmė koncertas. Vadovas Zenonas Bernardišius. Gegužės 9 dieną, penktadienį, 16 valandą, daugiakultūrėme centre įvyks Lietuvos dailininkų sąjungos Klaipėdos skyriaus dailininkų parodos Vakarų vėjai atidarymas. Paroda veiks iki birželio 6 dienos. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso, muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.